Na, tai visų pirma, aišku, sveikinam Žalgirį, pelnyti laimėjus. Ir šiandieną ir serija 2-0, linkim gerų rungtynių likusiai sezono daly ir iš mūsų pusės apie rungtynės gal tiek. 13 dešano Freemano pramestų baudų, gal jau teko šnektelėti su žaidėjų psichologiškai, nepergyvins labai. Aš dabar ką daryti, promyti. Jeigu ne jo geras žaidimas, tai nieko tos baudos ir nebūtų lėmusius. Aš tikrai manau, kad tai vienkartinė situacija, žaidėjas matosi, visi suprantam, kad tos prametimai jau paskui atsirado ta įtampa, tai dabar jeigu aš dar jam nueisiu kažką apie, šnekėsiu, tik sukelsiu papildomą stresą visą vasarą galvoti iki kitų rungtynių jam oficialių. Du kelnes atrodo, to aikštės gynyba sunkiai veikia po pertraukos, įdavę savų vaisių. Kas pasikeitė po pertraukos? Komanda pasikeitė, mes du kelnes pirmus išėjom kaip jau ant lagaminų sėdėdami ir laukdami, kada baigsi sezonas. Ir parodėm labai didelę nepagarbą pirmiausia sau ir mūsų miesto žiūrovom, kurie šį sezoną pakankamai gausiai rinkusi. Ir mūsų komanda šiemet turėjo tą veidą kovojimų. Ir būtent du keliniai tie pirmi tokie atrodė, kur komanda visiškai, mes be kovos mes negalėjom nei vienų šių sezono rungtynių laimėti, mes neturėjom nei vienų lengvų rungtynių, nei vienos lengvos pergalės, tai buvo šiek tiek rūbiniai papėliotai žaidėjų pagarbą savo pirmiausia ir aš suprantu, kad mes negalim išeiti ir pirmauti ir dominuoti prie Žalgirį. Ir netgi jeigu tas rezultatas jis nebuvo po dviejų kelinių 25 ar 30, ten buvo 17-15 berods taškų, bet pat žaidimas jis netenkino. O antroji pusė mes būtumėm pralaimėję tos 17 taškų, net nieko negalima apeliuoti, tie žaidėjai tikrai antrą pusę sužaidėm taip, kaip žaidėm visą sezoną, kovingai. Bradley Davisonas įsijungė labai stipriai ketvirtajame kelinio. Kur čia tas skirtumas atsirado? Irgi iš to noro skirtumo ar kaip buvo? Ne, Bredui nedavė laisvų metimų pirmoj pusėj, mes ir turiu pripažinti nedaug ir deriniuonio žaidėm, nes mums veikia kiti dalykai ir kadangi jisai stovi kampe, nuo jo žmonės nepadeda, dėl to Dešonui yra lengviau leistis po krepšių, mažiau pagalbų, tai čia toks buvo žaidimas, o trečio kėlinio galė ketvirtam kėlini faktas, kad matėm, kad trūksta jau resursų, Dešonas tikrai pavargo. Lavrinovičius įsibaudavo, nuo solo nesinorėjo jau įmesti tą ugnį Verbinskio ar Kuko ir daugiau derinių buvo jam skirtų ir padrasinom per minutės pertraukėlę. Sezonas baigėsi, akivaizdu, kad nemaža dalis žaidėjų pasikėlė savo vertę rinkoje. Jau turbūt dėliojatės vis tiek mintise paveikslą, ką norėtumėt, ką galbūt pavyktų išlaikyti kitam sezonui šio komandos brandolio? Ne, žinot, mes dėliojam nuo, jau pamėluot, turbūt nuo vasario lango, su Jonu šiek tiek pasidiskutuojam, pasigalvojam galimybės, ką galim išlaikyti. Esam jau atlikę išsiuntę ir pasiūlymus ir kalbėję su šitų žaidėjų kai kurių agentais, bet tendencija mums nėra labai naudinga, nes susidomėjimas iš kitų komandų yra didžiulis ir tikrai iš stipresnių komandų, stipresnių lygų ir vienas iš aspektų yra finansai. Nu, mes suprantam, kad tas biudžetas negali tiek išsitemti ir žinau, kad labai mėgsta sakyti, kad nu, komandos komplektuoja nuo nulio, bet ką mums daryti? Turiu meni, mes nu, tada reikia vežti silpnesnius žaidėjus, kad jų nieks nenorėtų. Taip išeina. Mes bandom už tos resursus, ką turim surinkti geriausius įmanomus mums žaidėjus ir jie atsiskleidžia ir rušytis dviem metam niekas nenori. Tai vėlgi tu kažkokias rizikas prisiemi, niekada nesi apdraustas, kad pasirašė žaidėją dviem metam, tu būsi jo patenkintas ir kad nereikės tau po dviejų mėnesių jo atleidinėti, tai tada tau finansiškai kerta, nes tu turi išmokėti minimum už metus vos ne žaidėjų į priekį, tai ta rizika ir klubui tada yra. Labai džiaugiuosi, kad šį sezoną Kėdainiai neatleido nei vieno žaidėjo, išvyko tik tai Petrilevičius, bet dėl suprantamos priežasties. O kitos rokiruotės buvo tik dėl žaidėjų traumų, tai labai džiaugiuosi dėl to. Ir kai treneriui tai yra malonu faktas, kad traumos privertė keisti žaidėjus ir vėl iš naujo kažką tai mokintis ir taip toliau, bet tai
tai toksai, kaip sakau, tas yra malonesnis pakeitimas iš dalies, negu kai tu atleidi nepasiteisinusi žaidėjai, įmi naują ir jeigu vėl nepasiteisina, tai atsiranda toksai dirgiklis, o šį sezoną pakankamai viskas neblogai klostys. Būtų sėkmės formulė šiemet buvo atrasta ir ta jaunos komandos vizija tikriausiai nesikeis ir vasarą, dėliojant kito sezono planus. Tai aš kaip minėjau, ką tik, žinot, nu mūsų ta situacija, mes nesam top 6, 8, gal net top 10 komandų LKL pagal biudžetą, tai mes negalim sauliaisti jau tų subrendusių, susiformavusių žaidėjų, nes nu, tiesiog mes jų neįperkam. Tai faktas, kad mums reikia kažkur tai rizikuoti. Vėl, kaip sakau, žinot, nu, šiemet mes tikrai pataikėm, bet skiriam tam daug dėmesio, skiriam daug laiko analizuodami žaidėjus ir darysim lygiai tą patį. Mes, kaip sakau, negalim iš tam tikros lentynos jums žaidėjai. Tai faktas, kad turėsim ieškoti vėl ir naujokų, pirmamečių Europoje. Ir jaunų lietuvių, nes manau, kad dauguma šitų jaunų lietuvių, kurie pas mus buvo jau pasikėlė per daug mums vertę. Kazys Maksvytis po rungtynių negalėjo gražių žodžių jums, įvardino jūs kaip vieną neparankiausių šio sezono komandų turbūt visiems. Po kurio laiko kaip atsiminsite jūs pats šitą sezoną su savo komanda? Turbūt vienas geriausių mano karjerą. Didžiausias malonumas buvo dirbti šį sezoną, ta prasme, visom prasmėm, pirmiausia, aišku, noriu padėkoti Nevėžio Opti, bet visai vadovybei, stafui, mano asistentam. Ta prasme, šie metai, žinokit, tikrai va dabar į kabinetą nuėjus, pažiūri kalendorių ir kad baigėsi sezonas. Nes nu, ant tiek buvo darna, tas geras darbas, jokių kažkokių vidinių intrigų, jokių problemų, jokių vėlavimų ar dar kažko, ta prasme, dirbo organizacija kaip laikrodis, buvo malonumas, visos problemos buvo sprendžiamos tą pačią sekundę, ar ten tyrimai, ar su medicina, nu, ta prasme, viskas buvo daroma, faktas, kad tos traumos mums nepridėjo, bet labai geras sezonas ir žinot, kai yra per tų mano čia tų 10-11 metų LKL, aš beveik visada patekdavau į tuos atkrintamąsias, kaip minėjau, bet patekdavau su komandom, kurios ir turėjo patekti. Šiemet mes buvom tie nurašyti ir tikrai matėt mūsų emocijas su Jonu po patekimo į play-offus, po pergalės prieš Šiaulius, nes mes suprantam, kad kai tu tiki, ta prasme, organizacija, mes esam uždaras būrys, mes tikim tą komandą, visi aplinkui, okei, negaliu sakyti, kad netiki, bet žiūri skeptiškai, žiūri kaip jauna komanda, kuri bus dugne ir tu pasieki, tai yra labai labai saldu. Tai yra saldžiau negu, tarkim, su ten šeštu biudžetu Pasvalio komanda likti septintam. Tai dėl to ir sakydavo, kad nesėkmingas sezonas. Tai faktas, kad apetitas kilo bevalgant ir dairėmės ir į tą septintą vietą, bet nu, yra kaip yra, tai didžiausia, sakau, padėka organizacijai už tą tokį gerą darbą ir aišku, didžiausia dar padėka kėdainių žiūrovam. Jautėm jų palaikymą ir su kiekvienom rungtynėm jų daugėjo. Tai labai tikimės, kad nuo kito sezono pradžios galėsim juos džiuginti. Su pirma sveikinu kėdainių komandą. Turėjau gerą atkintamųjų seriją, manau. Įtraukė mūsų į tą savo zoninę ir keitaliojo gynybos sistemas. Tokia, sakysiu, viena įdomesnių komandų šitam sezone su jaunais žaidėjais, su neblogais legionieriais. Tai čia apie Kėdainius, apie savo pusę galiu pasakyti, kad vienas iš blogiausių rungtynių sezone. Nesu patenkintas, kaip sužaidėm šitas rungtynės ir darysim išvadas, kad pusfinalį būtume geresni. Iš pradžių atrodė, kad su sezoninė gynyba pavyko tvarkytis, kas vėliau nustojo veikti? Na, vis dar negrįžom į LKL play-offų režimą. Vis dar kažkur kitur. Arnas Butkevičius žaidė tik pirmoje rungtynių pusėje. Atsitiko kažkas ar tiesiog taktiniai? Mes ribojam jo minutes. O Ignas Brazdeikis taip pat atrodė, kad ten susižeidė vienoje situacijoje, kai ledas iškrito ant kojos, ar viskas tvarkoja? Lygtai, kad nieko rimto, ant jo iškrito ledas, bet sakė, kad lygtai nieko per daug rimto. Edgaras Ulanovas šiaip žaidė geras rungtynes, bet ketvirtajame kelinėje mačiau apsižodžiavimas buvo dėl gynybos. Kas ten nepatiko jums ir atrodo Edgaras Ulanovas ir kažką turėjo savo pastebėjimus iš tos vietos? Jis visada turi pasakyti. Polimas buvo gerai, bet gynyboje nebuvo gerai. Aš esu visada teisingas prieš save, tiek prieš kitus, jeigu žaidėjas daro klaidų, jisai turi tą išgirsti.
Varžovai kovojo gerai, bet atrodo, Dišonas Frimanas jau įsileido į galvą tos pramestos baudos metimus, pramėtė visus 13. Ar esate, kad nors gyvai kažką panašaus matė? Nesu. Kažkaip atrodė per rungtynės, kad vieną kitą jisai įmėtė. Tai šitą į mūsų išgelbė. Dabar vyksta kitas ketvirtfinalis, galbūt jau šį vakarą paaiškės jūsų varžovas, jeigu Lietkabelis laimi, tai pasikartotų praėjusių metų scenarius, kaip pusfinalisai susitinkate, būtų priminta ši serija Rūbinėje prieš laukiantį pusfinalį? Neskubėkim dar užbėgti įvykam iš akių, kiek žinau, dar kova tęsiasi, tai kai sulauksim, tada ir spręsim. Nustebino rezultatas vakar, kad Jonava išėjo į nugalėjusį Vulfs? Kažkiek nustebino, iš kiekvienos pusės. Jis gana teisingas, Jonava, manau, išlaikė stabilumą, seniau yra su šituo kolektyvu dirba, su treneriu, su žaidėju branduliu ir, kaip sakant, na, Wolves norėjo viską pasiekti per pirmus metus, na, ne viskas taip lengvai pavyksta. Su Virginijum Šeškum darbuojatės nuo vaikų krepšinio, esat seni pažįstami, kiek šio trenerio progreso matote, tarkim, per keletą pastarųjų metų? Na, ne tik aš, visi mato, kaip jisai visada pasiekia rezultatą. Jam labai tinka ta vadinama underdogo rolė ir jisai susirenka savo nedidelę sudėtį ir su maža rotacija dažniausiai, nors šiemet gana yra išskirtinis, sakyčiau, gana nemažai turi 90 žaidėjų, kuris turėdavo tik 7-8 visada ir sugeba visada kovoti su stipresnėm komandom.